Taip. Kaip nepykti ten su gyventiniu, kuris engia ir kaip man atrodo, traumuoja mano dukros 11 metų psichiką. Ji ne jo dukra. Vien negatyvas jos atžvilgiu, Kristina. Nu, žinot, būtų, norėtųsi irgi duoti paprastą atsakymą. Išskirk, leis bendrauk, susiras gerą vyrą. Nu, ką tai reiškia? Pirmas dalykas, Kristina, rekomenduoju išanalizuoti, pamatuoti, kas yra traumuojanti psichika, bendravimas, komunikacija, tas negatyvas. A kas yra vystantis tą psichiką, teisinga kryptimi, iš tikrųjų suprasti, nes nu, mes labai mėgstam būti teisėjais ir be abejo iš karto iškyla, ko čia, nu šiaip žinot, nueičiau aš į bažnyčią ir sakyčiau, netikiu Dievo, jis sakytų, ką tu, aš sakyčiau, o jis yra, galit man jį parodyti, tarkim, nu, aš tikiu to, ką matau, kaip pavyzdys, jiegi nepradėtų analizuoti bažnyčioje, ne, jie nepradėtų analizuoti, tai mes turim va tokių, nie, pradėtų tiesiog pyktis, tai iki šia, tai ten taip, nu pavyzdžiui, ne, aš taip čia taip, jo. Tai va čia tas pats ir panašiai, galiu sakyti, tu kaip, taigi kaip vaizdžių Evgenijų, va jis sako tą, jis daro taip, iš negerijos, nesako, kad jinai princesė. Na, vyras neturi sakyti, kad princesė. Vyras yra kitoks, todėl vyras moterį visada bus baisu, kaip vyras auklėja mergaitį, nes mergaitis auklėja vyriškai, todėl jis neturi kištis į auklėjimą. Tam turėtų būti pas, nu, išauklėtas, jo brandus vyras, kuris supranta, aš pažinau, nu, aš negaliu per savo geriausių sugebėjimų išaugdyti tikrą moterį, nes moterį išaugdyti, nu, padėti augti, ne, tik moteris. Kitaip, jinai bus vyriška, aš vaisiu, imsiu ją medžioklę, ten į boksą, nu, kaip pavyzdys. Aš nemedžioju ir nevažiuoju, žiūrėti kaip žudo, bet nesuprantu, koks tai yra malonumas, iš tikrųjų nelabai suprantu, koks psichika kažkokia turi būti. Negerai. Tai, bet principas. O moteris, jeigu berniuką pradėti pas draugės, gerai kavytės, eiti ten, nežinau, mato suknelės, jis tampa moteriškas, todėl, pranta, turėl vyras gal sakyti, mano sūnum, žmona ten, psichika sužalavais ten, kryžiukų suvinėja, jo, taip. Aš taip duodu pavyzdį, todėl jūs turite pirmiausia išanalizuoti, žinokite. Kaip mokytoje priimti, reikia mokytoje, žinokit, Kristina. Čia nereikia tos turėti dvasinės, tokios. Mes dažnai pakimu ant to, kad visi man yra mokytojai, mano vaikai, aš daug mokinuosi, tai okei. Bet tada reikia sakyti, aš esu gera mokinė. Nes mokytojai ne visada būna mokytojai. Aš geras mokinys, bet mokytojų turiu mažai. Pagalvot idėją, čia biškai kitaip viskas. Keep it on the level.